Adomas Mickevičius, kuriam stovi skulptūra Vilniuje, garsus ne tik savo poeziją, bet ir tuo, kad sugalvojo vardus Gražina ir Živilė. Tačiau dėl jo proprovaikaitės Aleksijos vardo tėvui teko kreiptis į teismą. Mat valstybė neleido pasirašyti raidės X varde ir dvigubos V pavardėje. Adomo Mickevičiaus proanūkio rankose negaliojantis Lietuvoje gimusios dukters Aleksijos pasas. Jame vardas ir pavardė buvo parašyti su X ir dviguba V. Tačiau atėjus laikui jį pakeisti, migracijos departamentas atsisakė rašyti nelietuviškas raides. Jeigu aš esu Prancūzijoje, Australijoje, aš parodo mano pasos dukros, tai pasako, prašau, bet nėra jūsų dukra. Yra KS vietu X. I aš negaliu aiškinti, kad no, Lietuvoje jūs turite supras, kad yra latiniška abecelė, bet jos netinka X ir W. To, po to administracija, kurie yra kitose šalose gali prašyti, ok, prašau mums parodyti gimenu Ludima. I on gimenu Ludima yra rašyti X ir W. Ta čia yra itališka komedija. 11-metė Aleksija dabar naudojasi prancūzišku pasu ir svajoja sulaukti lietuviško su X raide varde. Ir man klausimas, kodėl Maxima ir arba Swedbank ir visi kiti, kurie su X ir W gali būti su X ir W, o ne vardas pats. Pagal įstatymus, Lietuvos piliečių asmenvardžiai turi būti rašomi lietuviškais rašmenimis, tačiau vyriausiasis administracinis teismas nusprendė, kad Aleksijai gali būti padaryta išimtis. Lietuvos Respublikos piliečio pase privalo būti įrašyti lietuviškais rašmenimis vardas ir pavardė. Tačiau, kaip minėjau, yra oficiali konstitucinė doktrina, pagal kurią piliečio pase greta lietuviškais rašmenimis įrašyto vardo pavardės gali būti įrašomas ir nelietuviškais rašmenimis. Tai ne pirmas toks teismo sprendimas. Politikai vis žada keisti įstatymus, tačiau taip ir nepakeičia. Vykstant užsienį ar ieškant apie asmenį informacijos, na, priklausytų nuo pareigūnas, kokią raidę įrašytų ir praktiškai gautųsi visiškai skirtingas asmo. Ar ten su K, ar ten su X raidė, tai tikrai yra problema. Na, bet aš įsivaizduoju ir vyriausybės programoje. Dabar numatyta, kad šį klausimą spręsime. Seime įregistruoti du su pavardžių rašyba susiję įstatymai. Vienas numato galimybę asmenvardžius pasirašyti originalo kalba, bet registruose būtų galima naudoti tik lietuvišką į variantą. Kita siūlo leisti originalo kalba rašyti tik kitame paso puslapyje ar kitoje tapatybės kortelės pusėje. Kuris įsigalios, turės spręsti Seimas. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.